O dabar iš Vilniaus į Niujorką su muzika. Kauno simfoninis orkestras žurnale Opera News. Ar Kaunas nėra Niujorkas? Tai aišku, kad nėra Niujorkas. O jei pakeistume scenarijų ir atvežtume Niujorką į Kauną? Čia kaip toje pasakoje lydekai paliepus, man panorėjus. Atrodo, pavyko. Takingiausias žurnalas leidžiamas Niujorke, tai Opera News, operos naujienos ir šimtus plokštelių, šimtai įrašomi plokštelių įvairiausių kas metai. Ir jie siunčiami taip pat įtakingiausiam, žymiausiams operos kritikams, kurie klauso tais plokštelės ir paskui teikia savo įvertinimus. Dvieji metai laukimo – tokia pasaulinė šlovės kaina. Pernai susikūrimo dešimtmetį minėjęs Kauno miesto simfoninis orkestras šiemet istorijos puslapiuose. Amerikiečių kompanija įrašyta Giuseppės Verdžio operos Simonas Bokanegra kompaktinė plokštelė pripažinta geriausia už Atlanto. Mes net negalvojom, ar ten varžybos, ar rungtynės kažkokios. Tikrai tai buvo daroma dėl istorinės atminties. Šį kartą Kauno valstybinės filharmonijos muzikantus sutikome repetuojančių Žalgirio arenoje. Bet grįžkime į filharmoniją, statytą prieš 90 metų. Sveikas, irgi pasisveikinu. Tuo metu čia veikia Teisingumo ministerija ir įvairios su teismai susijusios institucijos. Čia yra vyrų pusė apie koloną, tą sugalvojau, kad reikia pastatyti spinteles ir kiekvienas vyras orkestrantas turi savo spintelę. Iš kitos pusės taip pat yra ten moterų pusė. Po 20 metų čia įsikūrė Lietuvos filharmonijos Kauno filialas, garsėjantis gera salės akustika. Garsas sklinda, matot, nuo 1–4 sekundžių. Tai simfoninis orkestras turi tam tikrą irgi amplitudę to garso sklidimo ir to aido tokio suvaldomo. Ir šiuo atveju manau, kad mums optimalu. Tai yra gerai. Tai tą, ką valdo Palankos orkestras, šitas koncertų salė valdo, technologiškai tai pas mus natūraliai yra. Studijos operos įrašams ieškoti nereikėjo. Pasirodo, jie puikiausiai gali tapti Kauno valstybinės filharmonijos salė. Tad būtent čia tuomet susirinko būrys profesionalių muzikantų ir solistų. Dalis jų iš Niujorko Metropolitan opera scenos. Čia jūs esat scenoje dabar, kur vyksta koncertai ir kur matėte tą nuotrauką, tai čia visas darbas vyko čia. Kaip sakau, mes muzikantai esam tokie adrenalino, žinot, fanatikai. Tas lipimas į aukštumas ir darimas tų planų dalykų labai sudėtingų prie didžiulės atsakomybės, o jeigu neišeis, tai bet kai tas išeina, tai tau to suteikia didžiulį pasitenkimą. Tai lydėjo didžiulė sėkmė, mes nepaprastai džiaugiamės, tiesiog naujo tokių jėgų įkvėpimo duoda toliau tęsti. Tai sėkmė su pasauliniais solistais, ne kiekvienam orkestre taip irgi, kartais gerai pasirodžius nebūtinai sėkmė lydė. Čia tikrai gera ranka. Aš manau, kad tai yra labai daug kaip muzikantui, nes tai visgi yra pasaulinio lygio įrašai. Kaip paties savęs yra įvertinimas savo veiklos, ką tu darai, tai čia bendro darbo rezultatas, aš manau, gero kolektyvo. Kai neįvertintas, tu nieko neprarandi. O kai apie tave, o sako tu, tai tave įpareigoja, kažkoks lygis turi būti aplamai. Medžiaga vis viena turi būti. Jokios technologijos nieko nepadarys. Kažkokia turi būti medžiaga ir ta medžiaga turi atitikti tą kokybę. Ir manau, kad mūsų sudalyvavimas tai tikrai buvo puikus ir tai puikus bus prisiminimas visam turbūt orkestro gyvavimo laikotarpiu.